Atvykome į Technopolį, Juozo Balčikonio gatvėje 3 Vilniuje. Čia šiandien susitiksime su įmonės Panasonic atstovais, su kuriais pasišnekėsime apie tai, kokiu tikslu buvo įkurtas naujasis įmokymų centras, bei apie Panasonic naujienas. Keliaujame į vidų. Labas, Ramune. Labą dieną. Paskutinį kartą buvom susitikę turbūt prieš metus viename iš jūsų projektų. Kaip tik kalbėjome, kad pakviesime jūs į svečius į mūsų mokymų centro atidarymą. Taip įvyko, kad mūsų svajonė išsipildė ir mes šią savaitę atidarėme mokymų centrą. Tai iš tikrųjų su to labai jūs ir sveikiname. Tai Ramune, papasakokite apie patį centrą truputėlį plačiau. Kokia jo yra pagrindinė funkcija? Mūsų mokymo centro pagrindinė funkcija tai yra, kad mes galėtumėm pasikviesti, apmokyti, pristatyti naujoves savo partnerius, tai reiškia atstovus ir montuotojus. Čia yra visa sumontuota įranga, kuri veikianti yra, ją galima išbandyti visas funkcijas, pasižiūrėti, sukonfigūruoti kažkokias klaidas, pasižiūrėti, kaip jie spręsti. Kodėl Panasonic savo mokymų centrui pasirinko Lietuvos lokaciją? Ačiū, geras klausimas. Iš tikrųjų, tai greičiausias ir paprasčiausias atsakymas būtų tai, kad Lietuva yra didžiausia rinka po Baltijai. Ir vėlgi, mes jaučiamės stiprus specialistai šitoj srity. Norėčiau atkreipti dėmesį tai, kad Lietuvoje montuotojai, ko gero, bus vieni stipriausiai po Baltijai, nes tikėtina, kad mokymų bus daugiau būtent Lietuvai skirtų. Ir mes kaip Panasonic labai rūpinimas, kad mūsų montuotojai, mūsų pardavėjai gerai išmanytų techniką, nes ką Ramunė jau minėjo, kad didelė dalis gedimų kyla būtent iš neteisingo sumontavimo, tai mes turėsime tokias du partnerių lygius, tai yra pro partneris, kuris aukštesnio lygio, ir jie turės būtinai per metus išklausyti tam tikrus kursus ir gaus sertifikatą. Tai jeigu jūs renkatės montuotoją, pavyzdžiui, galite pasidomėti, ar žmogus, kuris siūlo jums paslaugą, turi tokį sertifikatą. Ir jeigu tokį sertifikatą turės, tai reiškia, kad montavimo kokybė bus maksimaliai aukšta. Mes kaip Pabaltijs vykdom į Švediją arba į kitas Europos šalis, kad galėtumėm apmokyti savo montuotojus. Tai nusprendėm, kad mes norim turėti savo namus, savo ofisą ir pasikviesti savo partnerius iš Lietuvos, Latvijos ir Estijos ir taip pat iš Europos šalių, kad jie galėtų atvažiuoti pasimokyti pas mus. Aišku, yra numatyti mokymai specialistams, kurie montuoja, bet nori tiesiog pagilinti savo žinią. Taip pat esam numatę ir tam tikrų viešų mokymų, tai pavyzdžiui visiems projektuotojams Lietuvos, kurie dirba su nekilnojamu turtu, ar ne, bet norėtų išplėsti savo šildymo ar vėsinimo sistemų asortimentą į platesnį, pasirinkti gamintojus, kurie galbūt iki šiol nebuvo atstovaujami jų, tai mes laiks nuo laiko darysim ir tokius mokymus. Dar dalis vartotojų šiai dienai galvoja, kokią šilumos sistemą rinktis. Taip. Ar dujinį katilą, ar galbūt anglinį, ar malkom, kietų kūrų. Kas mums labai keista, todėl šiai dienai jau vienareikšmiškas atsakymas yra tik tai šilumos siurbliai yra teisingas atsakymas, turbūt ekologinių požiūrių. Tai dėl to mes norim šviesti visuomenę ir būtent supažindinti su šitais privalumais ir kaip paprasta naudotis šitais įrenginiais. Tai šiame mokymų centre mes pristatome pagrindinės produktų grupės, tai oras vanduo skirta būtiniam sektoriui, bet aišku, galim pritaikyti ir komerciniam sektoriui. Toliau mes pristatome oro šilumos siurblius, skirtus tiek būtiniam sektoriui, tiek komerciniam sektoriui. Ir sekanti produktų kategorija yra komercinės klasės įranga, kuri skirta didesniems pastatams, serveriniams, ofisams, gamybiniams pastatams. Ramune, kas naujo Panasonic? Pirma naujiena, kad mes pradėjom Europoje gaminti oras vanduo šilumos siurblių lauko blokus. Prieš tai mes gaminome Aziją, o dabar visą gamybą perkeliame į Europą. Tiek vidiniai blokai, tiek išoriniai yra gaminami Čekijoje. Kokia nauda iš to yra vartotojai? Vartotojas gauna įrangą daug greičiau, nes yra trumpesni gamybos terminai, pristatymo terminas trumpesnis ir jeigu atsitiktų taip, kaip turėjom situaciją su COVID-u, mūsų gamyba gali būti tiek Azijoje, tiek Europoje.
Šiai dieną jau galima pasakyti, kad jis sėkmingas iš techninės pusės, pagerinti visi parametrai. Viskas man nemažiau yra svarbu ir vartotojai, ko gero, bus taip pat aktualu, kad yra ir dizainas. Dėl ko grafito pilkumo spalva pasirinkta. Dabar, jeigu pastebėjot, naujos statybos namai dažnai būna statomi būtent sienos tamsios. Tai pastačius tokio laukio bloko prie tamsiaus namo sienos, jisai praktiškai pranyksta. Ir tai iš tikrųjų vertino dizaineriai, pasaulinio lygio apdovanojimai jau yra gauti 3. Vartotojai ne tik tai bus techniniai parametrai labai smagus, ar ne, bet taip pat jisai ir gražiai atrodys estetiškai. Taip pat viduje jisai irgi, jo dydis yra kompaktiškas, yra taip pat ir vandens sistema viduje, yra karšto vandens ruošimui, būtiniam vartojimui, rankas prauktis ir ten panašiai, galima naudoti tą. Tai viskas yra suintegruota į vieną gana kompaktišką korpusą. Kita naujiena, kad pas mus pasirodė L kartos šilumos siurbliai yra su propano dujomis, kurie yra daug mažiau kenksmingi aplinkai, taip pat yra naujas dizainas, naujas sprendimas, ko anksčiau iki tol nebuvo ir Panasonicas yra pirmasis iš japonų gamintojų, kuris pradėjo gaminti oras vanduo šilumos siurblį su propano dujomis. Kada mūsų žiūrovas turėtų rinktis galbūt vieną ar kitą įrenginį? Kokie jų pagrindiniai privalumai? Mūsų vartotojas turėtų rinktis šituos įrenginius tiek statant naujos statybos objektus, tiek montuojant į renovuojamus objektus. Sakyčiau, gal ką kartos šilumos siurbliai su 32 šaltinėšiu labiau tiks ten, kur yra grindinis šildymas, kur reikalinga žemesnių temperatūrų vanduo tiekti grindes, o L kartos, kadangi jis ruošia daug aukštesnių temperatūrų vandenį, tiks į radiatorinės šildymo sistemas, ypač į seno tipo radiatorinės sistemas, kur seno tipo radiatoriai yra. Norėčiau atkreipti dėmesį dar ir būtiniams vartotojams, taip pat ir komercijai galima naudoti tos pačius oro-soro sistemas, tai yra oro kondicionieriai. Mes turime vieną labai stiprų išskirtinumą, tai yra Nano X technologija, tai yra būtent Panasonic sukurta technologija. Ir ta technologija pasižymi to, kad turi net 7 teigiamus poveikius. Tai yra kvapų naikinimas, 5 rūšių teršalų naikinimas, tame tarpe virusų, bakterijų, žiedadulkių. Ir kas labai aktualu, pavyzdžiui, jeigu būdavo COVID metu, mes sakydavom, kad neikite niekas į biurus, ar ne, nes yra pavojinga, galite užsikrėsti, tai mes sakom, kad šita mūsų mokymų erdvė, tai yra turbūt pati saugiausia, bent jau po Baltijai, tai tikrai erdvė, nes net jeigu esant COVID pandemijai, mes galime įjungti tuos įrenginius labai paprastai, yra atskiras mygtukas, tiesiog pajungiam Nano X technologijos generatorių, jis generuoja hidroksilo radikalus, kurie ir naikina, slopina virusus tame tarpe COVID. Virš 99% efektyvumas, jis patalpoje ore sklendančių arba ant paviršiaus nusėdusių virusus, jis tiesiog išnaikina. Ir tame tarpe dar turi papildomą funkciją gerą, drėkina odą ir plaukus. Tai yra nedrėkina patalpos, bet, pavyzdžiui, moterų plaukai tikrai geriau jausis, jos bus patenkintos tam, kad naudoja būtent tokią oro kondicionavimo sistemą. Ramune, mes dabar stovim prie veikiančio įrenginio, aš jo praktiškai negirdžiu. Tai dar viena naujovė, kad išorinis blokas yra labai tylus ir bus patenkintas ne tik vartotojas, bet ir aplinkiniai kaimynai, kurie praktiškai negirdės, kaip veikia šitas išorinis blokas. Jeigu šnekėsim apie šildymo funkciją, tai pavyzdžiui, Lietuvoje nėra taip populiaru, bet Skandinavijoje ypatingai populiaru šildytis oras-oro sistemą. Mhm. Ir čia mes turim vadinamus oras šilumos siurblius, kurie fiziškai atrodo taip pat kaip oro kondicionieriai, bet jų skirtumas iki tos, kad jeigu oro kondicionierius dirba iki minus 15 lauko temperatūros, tai šilumos siurblys gali dirbti iki minus 25. Tai reiškia, jisai gali būti pagrindinis ir vienintelis šildymo šaltinis jūsų namams, biurui arba, nežinau, vasarnami. Būtent, sodybai nutolusi kažkokiai. Per telefoną įsijungi, užšildo. Taip, ir kas vasarnami turi, tai dar irgi labai įdomus tas režimas yra. Summer House arba vasarnamio režimas yra specialus režimas Panasonico, kur galima palaikyti nuo 8 iki 15 laipsnių temperatūrą. Skandinavijoje ypatingai tai yra populiarus gaminys ir labai labai daug parduoda jų. Pas mus irgi populiarėja labai sodybos šiai dienai, tai tikrai super sprendimas. Rolandai, tai ačiū tau, ačiū Ramūnai, kad skyrėte šiandien laiko. Tikrai buvo labai įdomus, žinojom daug įdomių naujų dalykų. Pasveikinsim dar kartą, kad ir atsidarėte savo šį nuostabų mokymo centrą. Tai smagu, kad inovuojate, smagu, kad kuriate, kad mokote žmonės. Palinkėsim toliau nesustoti ir sėkmės jūsų sekančiose naujose tiksluose ir darbuose. Tai ačiū Rolandai. Ačiū Jums, gerų laikų.